Sinoptikai sako, kad šiąnakt Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais. Vietomis pasnigs, pajūryje kris šlapdriba. Oro temperatūra 3-8 laipsniai šalčio, pajūryje apie 0 laipsnių. Penktadienį bus debesuota su pragiedruliais. Vietomis nedidelis sniegas, pajūryje šlapdriba. Vėjas vakarinių krypčių 50 m per sekundę. Termometro stulpeliai rodys 0,5 laipsnių šalčio, pajūryje 1,3 laipsnių šilumos. Savaitgalis bus daugiausia debesuotas, protarpiais pasirodys saulė. Vėjas nepastovios krypties 1,3 m per sekundę. Oro temperatūra 1,5 laipsniai šalčio. Naujos savaitės pradžia bus panaši. Bus apsiniaukę, vietomis pasnigs. Savaitės viduryje orai dar kiek šals. Temperatūra nukris iki 7 laipsnių šalčio.